Labas rytas, vyrukai! Labas rytas. Labas rytas. Jo atėjo tarnas, tu nusišneki kaip koks lenkas, blėt. Labas rytas. Mūsų yra 14 tūkstančių jau. Tai nusprendžiau padaryti trumpą streamą. Ta proga. Labas Rėjau, labas GT, labas Nitrauzas, Sibiro kalinys, Ardas, Ardas, Fuzi ir panašiai. Kaip jūs gyvenat, kaip YouTube'is community gyvena. Kaip žinote, aš streaminu dabar visada Twitch'e. Labas domai. Kaip žinote, streaminu visada Twitch'e dabar. Norėsi ryt CSGO? Aš dabar žaisiu CSGO, ne rytoj. Supranti ir jau. Labas infeksai. Vlad, aš čia noriu susirasti vieną video iš Twitch'o. Galiu parodyti bent keletą klipų, pradžioj. Laukit. Have a friend request. Taip, pavyzdys, vakar tą prasme streaminau, ne? Ir kara čia visi kaip botai subėgo, įsivaizduot? Labas Audrius, žiūrėk, stebėkit, visi kaip botai subėgo. jie visi bandė mane nušauti. Štai. Suprantat, kaip yra, Twitch'e galima klipinti klipus, bet kas, žiūrėkit, bet kas gali paklipinti klipą. Čia, pavyzdžiui, vienas iš
Čia kažkas čia dėt, nako, aš nenoriu iš tiesų žiūrėti. Kas čia yra? Ai, čia iš viso išbėgau. Ar tu matai, ką man... Jis tik išbėgo! Ir iš kart man tapa. Aš galiu streaminti YouTube'e, kai nestreaminu Twitch'e. Čia irgi kažkas paklipino. A, bet čia aš žiūrėjau kitą streamerį. Tikiuosi, kad išeis atsidėti ir nusipirkti. Ne, nenoriu šito klausyti. Kažkaip čia man skamba ne kažką. Galiu, jeigu ne, kai nestreaminu Twitch, aš galiu streaminti YouTube'e. Bet žinai, aš streaminu labai mažai YouTube'e, tai čia neturėtų būti problemų. Kas čia būm nachui. Ačiū labai, Hamutai, už Hamutą! BUM! Eko. Ačiū labai, Hamutai, už Hamutą! Ir Hamutas pasiklipino. Čia kiekvienas gali bet kurį momentą pasiklipinti, suprantat? Paskui žiūrėkit, šitie trys tapai. Trys tapai. Žiūrėkit, čia nepataikiau savo stipiusų. Bam. Bam. Į mane šaudyti nebūtina. Bam. Normaliai, ne? Bam. Bam. Į mane šaudyti nebūtina. Bam. Normaliai, ne? Ką, apie ką mes kalbam, žiūrovai? Žiūrovai, apie ką mes kalbam? Apie ką mes kalbam? Ha? Sakykit. Niekas nerašo. Kodėl jūs niekas nerašote, ponai? Taip, taip. Ištrini? Kas ištrini ką? Davai, neidinam, bet toli, ta prasme. Iš tą. Labas, cuka. Pažiūrim, kas čia. Davai. Labas, cuka. Ištryniau, ištryniau. Ištryniau. Afiget. Šiandien rematšą po flešį, žiūrėsim, kaip čia bus. Ar bus po flešį rematšą. Jeigu jisai norės, tai gal ir bus, žinai. Tik šiandien mažai labai miegojau. Aš iš tiesų, buvo didelį labai problema, ar eiti man miegoti, ar eiti streaminti. Nu, taip pat įjungiu streamą, žinai, dabar. Gerai, einam į Global Offensive. Karočia, belekas buvo, belekas. Vakar tai tokia dienelė gera buvo. Blet, mane... Aš sapnavau, kad... Žinot, kur yra... Ar žinote tą vietą Miražė, kur tas yra toksai mažas vino, kur tu turi pralysti? Sapnavau, kad nepralindau. Oi, blėt. Kad per storas buvau. Kurva. Ne kažką, kurva, sapno tokį dalyką, ką? Fucking hell. Fucking sapnuo tokį dalyką yra labai mūgai. Oh my god. Oh
Kur net YouTube stream, nes 14 tūkstančių subscriberių turime YouTube'yje. Noriu pranešti šauktukas Twitch, yra mano Twitch'as, jeigu kas nors dar nežinote. Ištrini, na. Okay. Man atrodo, kad naibotų nėra. Tai iš kur da ten vienas? Ai, jop, tu jį mat. Aš, blia, chemijos pamokoj. Tie, kurie sėdėt pamokose, gal... Nesėdėkit, kurva! Mokytojai, jisai žiūri streamą! Блядь. Кунигас никак не лаймил. Taip nepataikyt. Tai yra jums pamokos ar ne? O kaip tau būtų rustas? Neturiu nieko rusto. Ai, nu tai bet jis ir profiso. That's the point. Nepataikiau, fucking šiandien visai. Aaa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 
Блять, ну? Ну...
Oh, fuck off. Поставил Фортнутас? Рымтай? Уже он ворда банина, не знаю. Герай, эйнам фейситука, не? Гал ира бен 6-то, 5-то, 6-то левелю жидею че? Фейситуй? Бум. Jeigu kas norite pažaisti, esate ten 7 ten levelio, Arūnas D feisite, pakvieskit. Jeigu aišku norite žaisti ir nesate ir nesate mokykloje, aišku. Laukiu vieną minutę, hebrite. Neatsimenu, vakar ar už vakar? Kur dingęs Arūnas buvo? Aš Twitch'e streaminu, visada aš... Laukit. Palaukit. Beta. Aš prisijungsiu per... per YouTube ir padarysiu, kad ateidu. Vakar informatikos pamokai lošiai vien šeštą? Šaunuolis. Vau. Neįsivaizduoju, Augustai, kas tai per? Arūnce, kada skola? What? Aš tai nesuprantu, kebrantai jūsų biškutį kartais. Gerai, štai. Da, man reikia FaceTAC įsijungti. Pajuzau.
Connected. User was moved Sveikas. To channel. Labas rytas. Vadada. Labą. Kurwa, koki dave, blet mum na. Kazach. Kadavi. Kazacha. Kokį servą parinko? Nemačiau net. Užbugino iš tikrųjų, man tai net nerodo. Tik niukė užbanink, kaip nachui ten. Ne aš... Ai. Šitas... Lėvės. O kodėl pas mus vienas dešimto levelio? Ai, tu devinto. Kaip solo sunku pasikelt šitam... Solo sunku pasikelti face-it'o. Žinai šitą variantą? Vadada? Nesuprantu, tu kalbi ar ne? O, Jėzus Marija. Ar pasilgot mano streamų, ką? YouTube'ai. Aišku, čia mūsų nedaug šiandien bus, tai... Bent jau neturėtų būti daug. Nu, kas nepalaikinot, palaikinkit, kas nepašėrinot, pašėrinkit. Ei, klausykit. Negaliu jo nušaut niekaip, ką? Oh my god. Kodėl aš vienas? Kodėl aš vienas, blėdi? Kita kėlį su savo avapais. Kaip automatiškai perki ginklus su bindais. Jei Twitch'e sektum, galėtum nusipirkti. Ne nusipirkti, tiesiog varšyti.
Ля, типис, докарт не мирща. Твича, мано чата брашики, чук тук с СФГ и там автоматически дуа досу, мано конфига. What? What do you mean? Dar paskai nesusirinks. Hello? Hello. How are you doing, E7 SG? Good, good. How are you? Let's go! Factory new, man, Diglas. Ты гал месяц? Yes, we can hear you. Окей, окей. Ха-ха! Не прокайтот. Switch. Sveiki, sveiki, Fate Broken, помещи свайкис. Да ты ж не ру, не те, смин. I play mid. Sveiki, Snokirus. Kodėl ne per Twitch? Nes 14 tūkstančių. Title. Paskaityk. Steps B, it's B guy. Yeah, yeah. Come. Oh, B, nice. Metro, 2 bench. Du šitam kurva. Čiupeč. Ne, ne, nepataikiau naktį kurva. Fuck. Why you shift, bro? Hi. Shut the fuck your fucking Russian face, bitch. Wow, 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 ramei, ramei, ramei. Muted. Padėjai, padėjai, dėjai, na, yra. Labas, matai. Fucking orange, tik tik clear. It's A. Mikas, dirbu tik streamindamas dabar, supranti? Nice pistol round, bro. Mid. Top mid. Under maybe. Ramp WP. Palace. Palace and Rome. Call how they pushing it. TWP dead. One side. Side. Default. Nice. Nice. Last Tetris. Nice. AWP Tetris. Ah, sorry, default. I'll go mid. Okay.
Runes can drop. Famas maybe. Короче, галя, до мене пронести, не донесу, що золота. Хут, хуток май оп. Not me. Пиздец, курва. Топ не йде. Бі флеш. То ману або попаймі. Аж не, аж то аж пасі, аж турі, оману було. Та й куріс паймі, або пай духи, курва, ябані. Шіта, сука, чульпяс. Is it be right? Ну лабай герай, патинка. You took my fucking up, you piece of shit, курва. Апсичульпяс, духас. Духас, нахуй, не галю дабар. Пидараста, сука. Даугел, no drops ever in this fucking game, okay? No drops ever, you piece of fucking cunt. Духас, курва. Negaliu nesikeikti, negaliu nesikeikti. Kam nepatinka, puskit nachui. Čia ne. Čia jum ne family friendly content, blėt. Коннектор. Ладер, guys. Ладер, оранж. Блять, сам, thank you. Stop some. Коннектор! Блять, усижурел. Коннектор, идиот! Nu kurva, kaip debilai, aš negaliu nachui, tie kurva du rusai kurva apsičiulpia. Ok, is it way? Debesis jau pirmai tu buvai, kas yra? Твіча, CFG мано іра Августей, но йні твіча, порошай шоктука CFG. Ір гауне шіта. Лабо, Зенос. Аш небесянос Арунос, да, куріс, короче, несікяйки ір панашей. Нахуй, просто не ты какаси, что? Вы всех троллина, до пидеры ще, русы. Ебани. На рампе ира. Ну че не... Ира, давай. Мы, блядь. Меня как триггерено, вот такие духи, я не могу, знать, на. Stop, man. Close the chair. You're not scoping chair.
Don't be. Planning B. Bench one. Бляд, гол като една смашна. Курто ден курва шауда, гол като една смашна ира. What the fuck? Курва. Бля. Попушно, а. Стречите, резолюция. Ей са. Ей, нахуй, курва. Три са. Ела сайта ви се. Трети ли е доволил? Ты гигирди, тут кайф тут вода, да. Хокс кирт у нас езал, блядь. Ты галину симти норсвена. Эко висты. Ка, ты гипирку у вас, га. Пипирк... Ай, тюрьма эко висты. Блядь, ну стумей, нахуй, курва! Рыжа, сука! Каспер долбоебый тебе русый. Connector already. Не колинг ты ему. Не колинг ты ему. Да, вена стерсера. Коннектор. Аз много кашкайп кейста и бля, че жури ви се то сайто. Някой, че някак не жури по-кой. Паколинкът, бай. Паколинай? Кайп са ке? Да. Ар тупа кольный кат, бай. Йо-йо-йо. Аж триггерят, нахуй. Да ж не спорно, тупо джек не венос, мне до не бега, и рашу венос бай. Ты хуй сюда. Мед. Short. Блядь, ну ты курва! Мидя, нахуй, тасу си курва. Кудел, кудел... Аж чеш бегал, курва, всек мене на шове. Мидя, дарбо, курва, не по некоторые останки шип, курва. Андери галил бот. Labas, Jurgis Toškus. Per kur atsisiųsti Google? Galėjau. Biškį panik šotai pas tave. No panik. Tu su manim nešneki vadada visiškai. Tai aš lošiu, tai ką man, ką man dabar sakyti? Три смачи был, Том Мукс.
Ne, ne vienas. Ne du. Trys. Labas, Nantrex. Išmeti ginklą, įsivaizduoju. Dukas. Blėt, kūro sutrukdėjai, nu. Nebėra šitą nušovių. Labas, Demini Demo N. Vienas sasaitė buvo. Ai, tu miręs? Aš nesuprantu, kaip čia prisileidim tokį raundą vėl, su nacho, bet... Kurva, jie ne viens nešneka, kurva, ką tu nori? 3 prieš 5, na. Aš pakės, na. Fuck. Taip, Nantrix. 12, 10, nu, 10 dieną, 12 mėnesio. Mantukas 3-5, ne. Pastero teikina, žinok, vienas iš hata, B hatos, apsina į midą. Busa, it's A. Kurva... Iš kur nušovi mane čia? Iš saito. Net nesupratau, what the fuck, iš kur nušovi. Dar B padėjo, kurva. Tu neprimeti, kurva. Kairiau į ekranų pusę, kairiai pusėj pažiūrėjau, kurva ir miriau. Nesupratau. Bench. Blėtai, kaip tu bėgi, kurva? Blėt, minus 60, karak. Nu, ten tu tai irgi galėjau sutaisyti, žinai, ten. Paneidina man rampą. Neida į rampą. Blėt, nesmauka, o rampą, o už tą. Neida pir, kurva, už 300. What the fuck. Turiu skudyti jiems. Savo apa pabėga. Davinas. Collector. Blia, tai... Kur ten buvo ginklas dar vienas? Tipo, paimėti iš apsų? Vienas apsus ir vienas arampė. What the? Pizdė eksportuok, tu čia albibi, vapšė, vrodas. Šėjo, blėt, tik apsius, kurva. Two. Matau, kažkas pavydė. Nubas, toras, kurva. Tu galvoji, mane įžeisi, balvonė to. Karatė, graudas. Ant tokių kaip tu. Apmyšiau galvą, kurva, iš karto. Come on, chop, chop.
Блядь, не флеша, ten мест reikia, уроде. Mid one. Почекай, да? Бай. Кар. Вон коннектор. Без банус таким чушным курва, штрит нахуй. Apmyšiau galvą iš karto, kurva. Lagina, tau galva lagina, blėdžiai. Ma, aš triggerintas, kurva. Puzį, pasakyk, kaip atsitriggerint. Aps. Yra ramp. Kurva, čia mus daužo kaip obolius. Tas tipo sagis, nori pasakyti 7 levelio. Tu kurva ant tokių 7 levelių, kurva. Бекас. Давай ты там не кальбек, нахуй там с тейс нас там баранка. Суко. Ну как же, ну суко там кальбек. Су стриму, суко. Ты маешься. Ну блядь. Gal reikėjo kurva. Ginklą imt kurva, nahu. Nespėjau. Vis tiek malai, nu karočia čia vėl, aš pavyzdžiui nesuprantu to lošimo, vėl 3 prieš 5 karočia, nahu bombą dedu, išbėga nahu mane nušauna, nu aš karočia. Chui suprasti, glečia. Ну ка, бегдамо шауду, что с невикелис, курва. Бегдамо список хедшотов, курва. Манерги, вен, бежбегу, вен, акулки, планки, что-то. Писуй голову, ишкал. Па-па-парам, па-па... Две штука с валанду тури, невикелис, курва. Zero и hardness. Are you coming with me? Форс, сак. Ка, саки? Форс.
Ką išmės to? Ką išmės? Čia mes dviesi tiktais? Ar tas tai, yra tai tas lauga, D7 su G, jis irgi lietuvis. Ne, ne, bet jis yra, tam speaker. Ne. Pažiūrėk man, pažiūrėk šortą. C4 kebrantas. Kur einam? Ar B? A ar B? Kolinam? Aš B praėjęs jau, aš nežinau. Backside B, low. Kurioj vietoj? Connector. Mid. Tu praėjai visą B? Yra B kas nors ar ne? Tu tai, tipo, kaip jisai tu karočio, tu primės langą. Mid, mid, kairė, kairė, kairė pusė, kairė pusė, kairė pusė, arūnai. Kairė. He's mid, top mid, bro. Kur kairė pusė? Langas kairė pusė, čia? Top mid, ble. Midas, tau po kairė, top mid. Tu sakai langas kairiai pusėj. Ne, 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 sakau langas, paskui, ne, sakau, aš langė buvau, jis primes klaukė, mane langė iš mido, iš top mido nubėjo. Ne, tu sakai langas, midas, kairiai, langas, kurva, what the fuck? Tai sakai, terus pusėj, kurva, tau kairiai pusėj, what the fuck? Bomba užpisa viena. Jie visą laiką išmeta tą bombą, nevykėlį iš tie. Konektorius, kurva, ar tie? Eik to nach, tai iš to. Kas čia vyksta čiate pas mane, ką, kebra? Kas vyksta? A? Aš biškį negali... Čia, nu tu pasižiūrėk, ar realu, blėt. Ka, nesavu, nešaudu, nesakyk. Pažiūrėk, išbėgo viso, ach, tu nah. Išbėga ir pisa hitšotą, ne? Vieną kulką man vėl viso, ach, tu nah, aš apakė. Jis man labai... Nu kurva, kas čia metą tą buvo? Pats išmeti kurva vadada, blėt. Tai žmogų išmečiu. Jo, man išmetėjai. Įsimėtys, mau. Ateik čia būsimu. Per smauką nupisau. Aisat. Nu blėt, nu kurva! Kurva, blėt! Could be ladder. Ladder, kurva. Jaučiu, jaučiu, tas tai verkia, kai nupisa per smauką. Jisai pramuši tą šudą, žinai, tą. Ir aš su... Išmės aš tavo, pai nori. Nu da. Ne, ne, ne mesiu nakui tiem šiukšlim kurva. Baby dėl, viskas, jokių dropų nakui. Pirmiausia tik vėl nuo dyglų prasileisi, aš kaip viskas gerai. Blet, nuo dyglų tai kurva. Nu tu pažiūrėk, iš kur pasiemas, va. Vienas loverį nušokęs ar vėl. Tu pasišiūrė. Paino šį bar, ja nakui. Nes čia pizdėjai.
he's doing? Venus, one mid. CT. CT up. What? Matei iš kur? Eik tu duchas, kurva. One connector. One CT. And one teaspoon. Ar tu matei per kokį tarpelį, jisai išlindo iš karto šovi. Labas. What's up, Yolo Swag from Estonia? What's up, dude? Yolo Swag kid, you should change your name. Because you're not swag at all. Nu ką, pasiruošęs pasileisti, tie šatėliai. Karočia, aš nesupratau, iš kur pas karočia VP atsirado, na, praeitą raundą. Tai sustopi gal. Balta, eik tu natu. One connector, one window. Bet tai kur... Išspaudė konektorių. Ai, mida, žiūrėk, išbėgau. Ir žinojau, kad aš kairiai pusėj būsiu. Much love to Lithuanians, thanks. Aš tai nesuprantu, biškai, kuro. Ne, tai aš tai nesuprantu, du top midės, aš tai čia tas išbėgo konektorių, mane sudrožė, nu nachu. Sukišiu tau į šikną, blėt. Kurva, sako, ką darytume, jeigu rastum keturlapį dobilą. Sukišiu tau į šikną, kurva. Geras atsakymas, ką? Krešime. Nu nesistumdyk! Blet. Tu stumdaisi į septynį, blet. Ką? Kad mane pirmą nušovė. Tai taip, tave pirmą nušovė, taip. Bet tu atsistoji kurvo vidury, blet. Go B! Au, ok. Dar dalba jobas, blėt. Blėt, dabar va prapisau, nahoj. Galiu garantuot, kurva, prapisau ranką. Tokių septintų levelių matęs, kurva. Jeigu nesugeba pakolint, kurva, nieko. Tai aš tokių septintų levelių matęs, va. Nereikalingi, nahoj, tokie man septinti leveliai, kurva. Sorry, ska. Grįžau į penktą levelį. Nu, aš negaliu nachui taip žaisti. Žaisi dar? Davai, lašiam. Jeigu propisim, jūs tam ir nežaisi daugiau. Aš nesuprantu, vat kam reikalas. Nachui, nu ką žinau, nepaėjo ir viskas, bet ten sąmonės pašaudė, tai išbividėjo, nu. O tu nepriemi pas mūsų? Nu, ne. Nes penktųjų leveliui nebūtinas fucking premiumas. Ne, žinau, nebūtinas. Bet kai šaudau, kurva, išbėga ir pisa dviem čiuvam headshotus, kurva, iš lempos, tai čia what the fuck. Mes tokius šūdus prapisom, tie kara čia nesąmonės daro, bėga į ją, nahui, kurva. Na.
We have two questions about your order, Pokemon. Am săptin jură. Codel tic pe am săptin jură. Ring Rachel. Ce, ia termoți n-am de. Ca. Speciali duh ca termoți n-o te chiar așa galin. Nu, nici nu ca aia pe Syrinx, bet. Chiar. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Labas, Eivinai, ko ne Twitch'e? Todėl, kad 14 tūkstančių žiūrėk į fucking title ir mažiau klausinėk šūdinų klausimų, gerai? Nes aš žinau fucking taip tiltėt, aš negaliu! NEGALIU! NAKUJ! Neriek kurva kitas, nes juok nakuj. Mane triggerina nakuj, negaliu žinau, kažkurva. Aš ru... Kiek lošių ne premiumo, tai tiek prasileidžiu, ble. Nu, na. Premiumo lopai lošia, kurva. Ai. Kurva nešaudo ten tokių vėjų, ble, kaip čia, na. Sakai? Tai dabar kitų akauntų, kurva naujų, ble. Tai vatame, bet tai tu vatame ir supranti, vatame ir yra chuinė, kad jie nusiperka, ta prasme, koks tai ten normaliai lošintis, nusiperka kitą akauntą. Ne, nenusiperka, free dabar. Sesas giuždyka dabar. Ne, nu jo, bet ta prasme, aš sakau, susikūrė atfeisito akauntus, ten 10 levelis, ar koks ten kurva gaidys gerai lošintis, neperka premiumų ir paskioina, karo čia būstina, na, visokius gaidžius, o užtat reik premiumo lošti. Nes va tokių pėdarasų prieina boosterių, na, kur viskas ir pasileidė. Tas pas kurva duchas kitam teame. Kodėl jisai kitam teame? Nesuprantu, na, tas kurva, tas kur eto kuntei nėra. Rusas, kurva, jibanas, matau iš karto. Kodėl jis kitam teame, jisai čia tas kur šūdų šaudo. Tik ką. Man tai ten tas kitas buvo, jisai labai jau įdomus. Žinai, streaminčiau vakare, tai gal daugiau būtų. Mes turim vieną FG šiukšlę. Ir dar panis, karočiau užsirašęs, panis. Panis CZ, čia kas, ne? Hello. Panzi, kurva, gyvas. Kilo. Are you guys Russians? Because I'm not Russian. Блядь. О, блядь. Пас вас, чё, пас вас. Пас мус вена с АПК вообще. Давай, пас мус там. Ай, курва. Панис!
Panik! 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 Daj, išće kurva, dare. Judam, ba nahoj. Je, dobar dam slajka, ne staciš i jo. Da, psiši kurva. Did you shoot yourself? Kurva, ajmo, ako še gnjera, blet, uopšte no. Jako to si čuvao se šeste i kad trije se trije slušte. Ar mono žmona Anglije, ne, ne, tikrai ne. Ajre, brak, ajre. Ir šneka tik airiškai. Da, tu šiaip sama. Nepavydžiu. Taimautą nuduchai. Pabiribink savo ranką kestį. Vienas. Nu ir mane nupisau, nu tu šiukšlį, kurva. One is coming from city. Oh my goodness, kas per chat. Geriau, geriau Twitch'e? Taip, geriau Twitch'e, žinoma. Plant the bomb! What are you doing? He's low as fuck. Tu neįsivaizduok, kiek jisai pisu tam į čestą. Jis ten supisau. Jokas jokais, aš į tą vieną saitę, karočia, buvo, karočia, aštuonis hitus ir pisau, na. Ir nemirė? Mirė, mirė, bet po aštuonį. Ei, hebrite, kodėl tokių negatyvių, blėt? A? Kodėl tokių negatyvus? Ba, bomb! Shitfuck! Tu shut up. O kurva, kai supisau. Ta šiuvelis kurva, įsizduok, aš pasitraukiau įsitaisyti ir jisai, aš jau taip supratau, kad jisai perbėgu, žinai, kitur, aš kitur bomba, pukš. Kurva. Huh? Labas, Juodbjerd. I don't understand what you... I don't know what does that mean. Ką sakėjai? Why you throw smoke? Are you fucking dumb? Į pisų man ar girdite smoke normalus?
tiek pabusinsi, nu dar kažką. Yra, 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 ba. Ba. Why are you running around behind me? Huh? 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 I'm throwing fire. I'm throwing a flashbang. Stop. Ką darom? Ja, įgvai judo. Tu per kur eit? Per the main, ne? Mhm. Nebe ne vienas. Aš tau sakau, savo ranką birbing, duchas. Vytaras, bre. Face Gloomeris. Tu gal pasikeis knyką? Face. Tikras face, kurva. Kiek kada pas tave, 0-2 ar 0-1? Gulis debilas, kur? Babam! Nupisau vieną. Under boost, under boost. Tikrai? Žiauriai va. He's low, kill him, please. Let my body take control. Молодец, нахуй, урончик. БАМ, нахуй! Кого жидеме некас глумери? Потихринцем. Бар, поставят тикрай девини када, блин. Пенкта с левелес. Žiūrėk, netgi žiūrėk, čia bus tu nepagauni. Sudeginau vieną kurvą. Penkis įtus į pistolą. Nakui. O tavo nuomonė, koks mano rankas, Renaldai? Pasakyk tu man, ponas. Ponas Renaldai, pasakykite, ką jūs manote, koks mano rankas. Jie žinok, galiu garantuot, kad jie žiūri Twitch'ą, ar ne streaminu. Galiu garantuot, dėl mano dyglo. What again? Oh shit, again! Go away, go away, go away, go away! Stay there. Leave the rock. Oh shit, maybe go B? Classic.
Last day? Last boat day? One heaven is kill. Yeah. Go B? Yeah. But I smash this. Kai manai, aš patobulėjęs nuo praeitų kartų, kai žaidim. Ta prasme, mapo, mačio? Nu, ta prasme, taip kaip šaudau. Ką žinau, normaliai tu šaudai, bet kai tikrai ne penktas raikas aukštesnis turėtų būti iš esmės. Kurva jį banas, nakui, išblokavai ant Twitch, ne? Negali būti. Negali būti. BAM, nahui! Reikia nu iš kurvą į kurvą kiekvieną raundą. Heaven! One heaven. Take my up. Panic. Jis įbėgęs, ba, bet vienas jėbė nebuvo. Aš nešau. CT, lau, žiau. Tu gėmas? Ne. Gerų žmonių nebaninu. Žinai šitą litvėjinį dip. Šiaip, visai nesinai... Visai nesinai viską buvo, viską baninau, tai... Pasitikrinkite, ponas. Gal jūs nesate užbanintas net? Save it. Labas Aurimas Vylyvis, labas Fuxery. Kada Ford? Tada kada tavo mama pražels, va tada galėsim pažaisti Fortnite'ą. Kaip tu atrodo, kuris geresnis žaidimas Fortnite'as? Kaip tu atrodo, Fortnite'as geresnis? Ar geresnis... Ar geresnis CSGO? Nu, pasakyk. Aišku. CSGO labai komitis, ta prasme, nu, surūgė, žinai, ta pat, nu, taip. Labas, cepikai. In smoke. Go away, go away, go away, go away. Fork. Lift it. Fork him. Go, go. Sajte, pačiam sajte, pačiam defaultas, nušovė, nušovė. Back, main, back, main, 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 main. One main. Bele kas? Muša bele ką? Bum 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 bum. Bum bum. Get no scope, bitch. Sveikas, Zeppelin, Brownie. Grenade out.
careful, it's squeaky. Med. Dude, you shit. Bля, tu išeini tą midą miršti. Squeaky push. Ne, tai aš vieną šaunu, tai savas, tu pirmia stovi, nachu, nešaudoju. Go away. A, tušia. Ne, ne, sakė, squeaky išpušinu. Ne, nušoviai, nušoviai. Garažė paskutinis. Info. Last watching fucking bomb and you me dead. That's what you get for dropping bomb in nowhere. You understand, yeah? Middle, yes, middle. Got that cepelinas brownies. We should flash no 7-0. This is main, careful main. If you win, WRTS gonna suck your wiener, man. Oh, nice. Twoja matka jest cfelem jebanym. Naucz się kurwa po polsku mówić cfelem jebanym, jak już masz coś zamiast mówić. Co kurwa? Ai, tu pisai gruzu lenkoj. Aš tave užsimutinę suprantį, nes tu per čia kalbi. Ta prasme, aš atskirai kalbu vis tiek. Net nepykina, karas čia girdi. Normalus, ane? What? Panik ar girdi? Reportint jį reikia. Kuri? Jis naudoja skriptą atsistaciją B-hop. Ai, ne? Išmestinu, kalas. Be good boy. Jis naudoja skriptą čiuvelis, ką? Thank you very much. Panic, how's CSGO script for B-Hop? You like it? Užplešinau duchas mane. What? Aš išpykinau ir gavau į bliūdą. O buvo smaukas. Jisai šaudė tarp kitko į tave, blėt! Tai tu pasižiūrė, kas dabar, ne, blėt. Matei duchas, kurva jebanas. Aš nesmaukau, kaip jis matė, ten smaukas. Karočia, vienam minus, blėt, 65, kitam minus, karočia. Let's group. Affirmative. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Duoti einam. Choose a key. There's two more. Maybe planterino, bomberino someone? Užmesk mauką ar kažką, ką žinau. O, blek, tik biuso hečiota. Kevin negali būti atsargi. Tai kol da bėgau, aš tą bombą išmetę vėlbę. Ai, nai, nachu, jie išmeta tą bombą kiekvieną mielą raundą. Tai kaip tu gali laimėti su tokiais balvonais, ką? Nemirk, blėt, nemirk. Nu jo, reikėtų biškį pinigų pas savo. Nėra šaimo. You wanna boost spence?
Tai sakai, man bandyt nusipirkti premium ar pabandyt pasikelti levelį? Ne, tu pamatysi, aš tau gal... Ta prasme, ne dėl to tas pasikelimas, supranti, visai bus kitaip loš, supranti. Nes va tie... Matai, aš turiu dabar šiuo metu turiu ECA. Bet ten cancel visi. Tai čia tai gali tą supporterį pasiimti ir užtekt. Kiek skainuoja? Premiumas daugiau, supporteris pigiau, neatsimenu kiek tam, bet 30 eurų pusę metų, kažkas to. Boost, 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 here. Come here. Stigma, jo. Bled, bandžiau nauskopinti kurvą, nenauskopinau. Bet jau tikėjausi, kad tenais bus. Thank you. Yes. Fuck. Sveikas, Frippi Rinaldai. Hey, tutis. Gražus vardas ir pavardė. Ką jie bandu čia padaryti ba visą laiką? Ką jie tam ba bandu mane užpušinti visą laiką, aš nesuprantu. Sveikas, Svins LT. Normaliai jaučiuosi. Let my body take control. Man žiauriai šalta. Iš galo? Kur jis ten nušovė, ne? Heaven. Runa kaip darbe? Va, dirbu, dabar va. И бегаю, ману, кроссер. Suck, I'm retarded. Fire.
Side. Я ушел, вы гейди. Саки, катам ретардит. Кася, ну так. Nu tas kurva, kuris mirė pirmas. Karančiai įpisau iš nervę, kurva. Įsivaizduok, kad si tu pės išlindo, blė, tiesiai. Bet tai tiesiai į mano krasą ir karančia. ką man siūlai daryt, kurva? Pisau headshotą, ne headshotą ten buvo, bet... I'm going B. You go A! Kurva. Flash, smoke, eh? Well, what? Where you are? To middle. Two. Gobi. No vents broken. Beat planting. One signed, one went. Follow HP. Why? Fuck, you shoot, kurva! Paneidinam, karoče, ba. Jie dabar ba eis, nes ba praėjo pirmai. Jie dabar eis ba. Pamatys. Papušinam. Nieko jie ten nepraėjo, mes čia mūsų kiškai lėvai prasileidom, nieko su banelio. Aš karoči galvau, kad jisai nežiūrė, žinai. Can you boost me, šitas vents? One middle, careful. Can you boost me? Better neighbors this one. Nice cover. Really? Okay, use that. Coming. B push. Yes, he's coming. Yes. Jis tavo kojas matys, žino, geriau nelįsti. Ups. This one. Respe. This one. Bet tai pasilikti reikėtų tos eventus, iš tikrųjų. Don't push. Jisai mida. Highway. Okay. Nice. Ko jis tik jis kurva, aš tai nesuprantu. Karočia prabėgau, jis atsidauk, nesidairęs, kurvo, pokui padėjau, bandau padėt bombioškai, kurvo. Jam laiko nebuvo, jau visai. Bombi, dėmė. B. Yra mainas. Iš su smoku pataikiu šiandien. Bombi, to mid. Middle. Po ventais, lastas, middle. Middle. Sargi, gali ir tie būt šitų. Under vent. Koks buvo under vents, blėt. Duoti tau kalašą? Ne, užteks. Sako, krūvos nepadėgi suskis. Throwing smoke. Throwing fire. Throwing flashbang.
Tu nu pisa mano fraga? Toxic. That's one in there, I saw one. I've been smoked. Минус Б токсики. Ну аж вентас. Hello, don't pick, okay? I'm watch main, okay. Main, aiming. I'm car. What man? Скотин из мидабо. Nice, good job. BAM! Pagaliau, blei. Kiek galima, ne, pradėsiu. Tai kurva, pažiūrėk, kaip pašaudžiau. Ai, tu nahui ten jūs draskiau kaip obolius. Vienu, tai panašiai, vienu daugiau už mane. Bet ten tu miršti, miršti, aš ten kurva buvo. Ne, nu tai jo, nu ta prasme, aš bėgu, aš daug rašinu iš tikrųjų. Aš nahui, man nepatinka ten, žinai, tai smokey dūra. Aš nahui bėgu. Atgavau šeštą ranką, atgavau, aš jau... Aš jau šeštų ranką jau senai buvau 15 milijonų kartų. Ir vis kažkoks čiūvas šeštam levelį išbėga ir visus va taip va. Per kakę va taip va. Davai, ir... nusipirk supporterina. Sakiau, blėt, nepirk šeštus feisite niekada, nes kažkada čia buvo kažkoks kuinė kurva. Aš tai toj, karočiu, kiek čia pas mane, tai pas, aš jau normaliai, čia tu šaibus užrinkęs, žinai. Kaip ant tų low levelių buvau, ant ketvirto, penkto levelio, tai tam silver, tipo silver ranker, kaip ten vadinasi, žinai. Ai, silver league, tai normaliai, aš ten po pirmą vietą, antrą buvau, tai normaliai, aš ten tų taškų turiu užrinkęs, toj pelę pasimsiu kokią arba klaviatūrą, ne. Kur čia galima nusipirkti, kur? Na, indi spaudiant savo ikonos, apačioj tas šudukas ir subscription. Blė, subscription. Karočiu, va, kas... Tai CSGO, nu? 3.30 per mėnesį arba, karočia... O tai tas face CSGO, ne, užtenka? Aš nežinau, kur tu jėjęs, aš nematau. Face it ar... Taigi platform subscription yra face CSGO ir, matai, includes... ir face it premium. Kiek tau kaina rašo? 333 among. Jo, jo, bet tai čia metinis. Ne premium, o čia tas, supporteris tu būsi. Premiumas 6 eurai mėnesiui. Bet jeigu ten kažkaip 3 mėnesius per kai metai, tai kažkaip pigiau šiai. Jeigu metus per metus, tai tipo, tai čia 5 eurai gaunasi. No. Nu, ir pamatysi, aš tau galiu pradėsi, tik pamatysi. Pradėsi, jeigu monthly, tai 6 eurai. Jo. Bet tai tau nereikia premiumo iš esmės, kad nusipirk tą supporterį, kur dvigubai pigesnis. Tai, jo. Sekundėlė. Kaip čia į YouTube sugrįžai? Aš tik tais, čia tik tais trumpam, vyrukai. Bet iš viso 7 eurai, tipo, what the fuck? Nes dar tipo vatas. Jo, jo, jo. Payment system fee. What do you mean? Kas čia per fees, kuro šlikščius? Aš 8 eurai gaunasi, kuro. Sakau, čia... Kas čia, sakau, 5 eurai, kuro. Nu, žinai, kaip būna. Parašo kaino tokia, kai susideda taksai, hujaksai, visokie mokesčiai. Tu turi premiumą, ne? Jo. Supporterį turi ir patį premiumą. Ne, supporterį. Nahu, man tas premiumas, blė. Supporteris tas pats, ta prasme, irgi, žinai. Ir votin daugiau duoda, jeigu loši ne su premiumu, žinai. Ta prasme, tavo pirmenybė būna. Oh, you have been placed in silver. No, aš matai Diamond League. Tai sakau, toj silver žiūrėk, league. Dabar victory, pisau plus 12 taškų ir... Aš silveriukas, ja. Dėdė Rūnas Silveris. Lyg rank vienas? Kiek čia mums davė, karočiai, ko? Mano elo koks mažas. 1.4.15 dabar elo. Smalė, 1.8.6.4. Nu, tai pasižiūrėk tau,
kaip tu žaidi, kaip aš žaidžiu, kurvo. Sipo, ką tu galvoji, aš labai stipriai daug geriau žaidžiu, durinas tu. Vat matai, šiandien jie praeitą mačą, dabar biškai geriau, žinai. Nu kaip bangom, žinai. Na. Pas mane, žinai, kiek yra. Kiek vienų yra. Vienas, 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 lūzas, vienas. Tiksliau, vienas, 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 lūzas, vienas, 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 lūzas, vienas. Normaliai? Ne. Bet buvo, ką? Bet kažkada buvo los, win. 1, 2, 3, 4, 5. Daugiausiai esu pralošęs 6 kartus. Jo, rašo tai. Longest win streak aš užėjęs ant tam. Karočio ką, nu tai davai, suk tą mačią. Palam, headshot. Anksčiau pizdavau kurvo po dachuja headshotų, žinai. O dabar taip 8, tik 9 headshotai. Spray, nu žinai, kaip priklausomai savo P. Dabar tipo premium. Premium. Dabar žaisim premiumą. Premium. Jo, nu aš tau sakau, nu tu pats pamatysi, supranti. Ten ta prasme, aišku, būna ten tu mačiu, žinai, bet tu pamatysi, ne taip šaudo, supranti. Nesakau, tie boosteriai prisiperka, karočia, tą pasiemą akauntą, non-premium susikūrė ir boostino ten, ah, kitų, supranti, o kur gerai lošia. Užtat va tai ir būna, kurio susirenka trečio, ketvirto levelio, kurio kaip iš taško, tai nachu nespėjai gaudyti. O čia, supranti, kas premium nusipirkė, tai premium ir lošia, žinai, tokia pagalygi ir yra. Sakai? Jo. Kebrytė, kas nesate mano Discord'e, šauktukas Discord. Kas nepalaikinot video, palaikinkit, kas nepasubinot, pasubinkit. Aš aišku nematau, kas pasubino, bet ta prasme... Žinom, kaip yra. Kas nepasubinot, pasubinkit, kas nepalaikinot, palaikinot, palaikinkit, kas nepašėrinot, pašėrinkit. Ir daug ilgiau, bet čia daug ilgiau ieškau, ble. Jo, nes premimo tu atkreip dėmesį, tai turėtų su instaliavęs tą, kaip tą, face it helper ar kažkokiu. Kur? Ta prasme, į naršyklę. Ne. Atsisiunti, karočia, tą, pri, nu, žinai, kur, extensioną į baną. Face it and Hunter rašosi. Ir karočia, ta prasme, rodo, ta prasme, kiek elo, kiek gausi taškų už mačą, ta prasme, visokias chuinės, žinai, ekstra rodo. Labas, domas gaming, man čia last game'as. Koks last, kad čia pysi protina? Nu taip, nes aš važiuosiu žmonos pasimti iš darbo. Nu. Nupirkau fucking kerosinų šiandien, kur va, už 365 eurus. Ką tokio? Kerosinų. Kas šito chuinė? Nežinai, kas yra kerosinas? Ne. Tu UK gyveni, ne? Ne, aš airi yra, rūnai, baigti tu joks. Tu kur tu griūtų vietų gyveni? Kur va pastat mintis, nu aišku, čia per daug žmonių, ble. Aš dabar Selbridge'e gyvenu. Kas, kur tas, kur randasi? Blet, per Dublino netoli. Karočia, Selbridge'as, Lixlipas ir Lukanas ten šalia. Tai Southbridge, ne? Selbridge, jo rašus. Selbridge ar Southbridge? Selbridge. C-E-L Selbridge. Selbridge? Selbridge? Selbridge, kurva! Tai... Šiaip aš gyvenu 120 km nuo Dublino. Ne, žinau, taigi aš atsimenu, mes kalbėjom, taigi aferistas, kas ten su tavim buvo, ne, pas tave kažkada su kompu kažką darė, ten pirko iš tas kompu ar kažką, aš atsimenu. Bandi pirk, bet tipo nepirko, per prastas už kainą, tipo, aš jau ten numetęs kainą buvo, tenais buvo tas AMD, 8150, žinai, visas. Na. Vaizdo kortą, ten buvo sudėta ledas, žinai. Aš tai nežinau, ta prasme, ta, pasižiūriu, ta prasme, ten draugelis rašo, nusipirko ten nesenai kompą, ten ta prasme, ramų 16, ten vaizdo plokštė kokia 10-80, man atrodo. Karočia, vos ten jis, tai, karočia, average FPS'o ištraukia tik tai kiek, man atrodo, 2.5 ar 2.30, blei. Tai čia, žinau, nieko nuostabos. Tai jo, bet tai jo, tu pasižiūrėk pas mane, kompas, blei, tarūnai, 6, ne, beveik 7 metų senumo, GTX'as. 7.70 tam
prasme, 16 GB RAM, i7 procesorius, koks ten, 4770, kiek ten, 3,4 man atrodo, kurva, average FPS'o 260. Tai aš kaip su tokiu įsabuku, tai eiktų nachu, dar čia aš normaliai lošiu, blėt, žmonės naujus kompus nusipirkė, blėt, mažiau FPS'o išmušo, blėt, negu aš, na. Ne, tai ta prasme, nu, čia nieko nepadarysi. O tai kaip taip, nu tai pažiūrėk pas tave, pas mane draugelį, blėt. Nu matai, CS'as buvo optimizuotas senesniem tiem kompam, o ne naujiem. Aš kažką girdėjau, kad tipo daugiau CS'ų nebebus, tipo tik šitas paskutinis. Sakai? Mhm. Aš kažką girdėjau, kad vapšė, čia tipo kažkokį naują kūrė kažką tokio. Ne, kurie varikliuką upgradinti CSGO. Tu pažiūrėk, kokia ekonomika žaidimo. Ar tikrai jiems apsimoka pirkti naują, nu, daryti naują? Niekas neįsi tą naują, supranti? Sakai. Nu, aišku, čia tiek skinų, bre, huinų, visą tiek huinų. Nekenčiu šito, ne. Bet pisau tapu vakar šitą mepę, tai kurva pizda. Aš bananą. A man sakau man kartais, kaip priklauso, kurva, eina, neina. Hello, nigger. Wow, dude. Muted, bye. Hello. Aš iš karto simutinu. Tokius dūkus kaip tu iš karto mutinu. Balvongalvis, kurva. Stay. Stay, stay, I'm going B. Sveikas, Zenas Gaigalas. Yes, I can hear you. O, draugeliai kokį įpiso. Banana. B. Jau vienas praėjau, ką jis iššaudo. Tu sakėk... Aš išlindu man getšotą įpiso. Tu pažiūrėk man išsmauko. Labas, Orestai. Taun. O tu man sakai, kurva, kad premiumas geriau. Netikiu. Ne, tu šiuo kurva tokį šūdą, eik tu, nakui, smauko, tie du headshotus į piso, ble. Ar tu matai, ką šaudu? Fuckerings. Dust. Nice. Paims? Turėtų. Jo, ims, easy. Nebelošė Fortnite. Fortnite'as yra sugadintas. Sugadintas. Labas, Daumanai. Fortnite'as yra sugadintas, dėja. Jau senai sugadintas. Blet, pas mane super high-end kompas, karo čia PPS, kurio 100 būna, blet. Ir mažiau. Apie ką mes kalbam? Nes ryte biškį, ar girdė, prikeliu biškį į YouTube'ės komintį. Sveikas, Arūnas Elutis šalia? What? Yra bananė. Dar vienas lauti. Don't peek.
One X looking. Paskutinis A? Nu, buvo jau. Palas A. Ba. What? It's on that spell. B. Last B. Banana. Vos, va per tokius kolus, nu kur va, nu chujovai, tokie kolai, kur va. Ne, jis buvo, tai gerai, ta prasme. Nu tai va, buvo, a, nieko nereiškia. Labas, Mateli. Matelis, tas pas Matelis iš Twitch'o? Kaip tik ne, Karoli, supisau po pusu. Ba. Čia yra? Bet žinok, kad midė vienas ir midė, nežinau, tikrai nebabu. Flash na ba? Jeigu spaus, sakyk stipriai. Flash na ba? Flash B? B. C4 B. Bliat, jeigu būtų tas dalbojobas, ne... Jeigu tas dalbojobas būtų nelindęs, būtume apsiginę. Bet kad žinai, jisai išlindu iš mirį ir aš... Finskan. Čia žmonės geriau lošia, nei. What the hell? Karoči, na. Let's take power, please. I get it broken. Thank you. Streaminsiu vakare per Twitch'ą, nebijokit. Žinau, pas mane name žiauriai šalta. Po šortais lakstau, na, bigo idėjas. Tu dirbi kažkur? Aš? Aha. Jo. Kur dirbi? Lidle. Sunku dirbt. Nu, blėt, pas mane, aš menedžeris, ta prasme, mano pareigos menedžeris, tai nėra lengva. Davai mane įsuki Lidlą, kuruo. Kai store assistant, tai hui negaliu pasakyti, tikrai po. Gerai moka, blėt, kiek dabar moka, man atrodo, 11.90 startas. Nu. Vos ne 12 eurų per valandą iškart gauni ir ten kyla iki 13, kažkiek, žinai, tai neblogai. Bet ir reikia tipo keltis anksti labai, ne, penktą rytę. Ne, nu tai žiūrint, kur tave priims. Jeigu į pakerius, tai jo anksti, jeigu pakuot. O jeigu ta prasme... O ką pakuot ten reikia? Nu blėt, visas lentynas, visas prekės, nu, daržovės, vaisiai paskiau. Viską, nu ką pakuot. Apsap. Naps, one short. Short plus. A short. One more mid. Too short. Half HP. Last man. Asad, you're Smoke.
Oh my fucking god, what are you doing, Quinn? Why are you talking when he playing? What the fuck? Shut up! I have a game. Shut up! Nade banana, boys. Nade banana, boys. Stop fucking forcing, a fucking idiot. Stop fucking forcing, fucking idiot. You sound like Russian. No, you're fucking Russian. I'm Russian, yes, of course. Can you fucking shut up, please? Hop. Ups. Grenade out. And meet. Short. Let the beat control your body. Let the beat control your body. Neinam ant šitos mačios. Andrius streaminsiu vakare per Twitch'ą. Shut up! Fucking bitch! Flashing banana? You appear sex up Yuri! You appear tavo karšta kūna. Why is it on the same one? Please guys, please save me, okay? Palauk? Yes, palau maybe. Tau reikia pagalbos? Meet. Yes, meet. Short one, one short. Short. I know. Who the boy short here? Collapse. I'm fit, fit, fit. Ты побуда? Сайте. Кольбе, курва. Вена сайте, какие-то шорты. Сайте, почему? Kurva, koks jau mikrofonas trešą, aik tu dachui negaliu. Jo, ten pasi mikrofonas, tai hui, žinai, jau pasitiesam apšiai vyksta. Nice first again. GG. Alaus danguje nėra, todėl mes čia bare. Yeah, I think. Because I'm not fucking forcing everyone. I put some flashes on them. Ups. Pabaiting tiesiog. Gali pabaiting. Nu, ta prasme. No, no more ups. Must be. Visa, trisa, trisa. Dar du yra, dar du. Blet. Vienas kavęs. Close B. Flashing B. Meet.
mid. Jo, jo, ateina ją, eina ją, eik ją. C4A. Nice, dude. A, šorti yra. Slow. Nice, eik paimt greitą ginklą, jeigu spėsi. Big, aaaaaa. Nespėjai. Važiuok, kaip B, nako, rušimo su to gaidžiu. Arti vienas yra, arti. Ar jau asaitį tipo? Deda? Pinkas aš plašu. Blė, dviesa saitė yra. Nu jam tik aišku. Tai kad jūs ateni iš taško, blė, tušpis. Aš esmė tame, kad aš nuėjau į bėgau į saitą, supranti. Čia laukia tik tai vanaga jau. Jo, jo, čia laukia dukai kurva. O, senai matyta nitro. Kurva, vėl. Trys molis suvete. Close B. Jeigu išbėg, pasakyk. Ja, išsmok, aišku, tai ką. Incendiary out. Pašaudyk iš tos pusės, kad jie žiūrėtų tave. Mėtų šūdus. Trys. B. Tai dabar nepykinti. Ai. Nu blėt, bet tiesiai jį šėriau, suka. Jo, vapšė, nu. Kodėl Fortnite nebėlauši, nes trash game pasidaręs. Labai lagina. Išauni vieną kulką ir žiūri, kaip trys čiuvai apsistato kurva, baisinės bazės kurva. Kaip tu gali žaist tokį žaidimą? Aš nesuprūtų. Tu žinauk, neimtų semkis kurva. Ne, nenaudok tu semkis, nes jinai trash. Aš atsakau. Taik čia žiūrėk. Žiūrėk, ateik bananą, nusipirk diglą ir įpisi nakų kurvą į mauliugą. Aš atplešinu, tu užmeti, aš atsitupiu, tu karat čia iš kartų pykinė. Ok? Čia jie primesmų į kūnį. Greitai. Nieko nėra. Rampa, papa. Ne. Davai, stok. Per keurį! Kaip žinodamas, čiukšliai, ką? Keurį gaidys į piso. One ups. He's coming balcony. Rufus play, naujas akauntas, kuros, tapudavai. Wow. Sako, geriau yra.
Nematau nieko geresnio. Ale shard. B. Yeah, B. Last B. Pasižiūrėk! Debilai, kurva, jebani, 50 HP turėjo, nu karočio, ką čia, nėra kas sakyti. Nu tai aišku, nu tai ką čia loš, nu kurva. Nu pasižiūrė. Pite vieną. Peter, du side. Blet, išlenda, pusį išlenda ne, iš kart šaudo. Tu pasižiūrėk, vėl buvom 5 prieš 3. Atbėgo tos A visus ištrankė, na. Nu tai ką čia? Paneidino midą. Davai, einam, neidino midą. Banana. Ne, nu, ai, bet nu gerai, galim bananą. Ten užsiblokuosim, matom, dar nieko midą bėga. Ir pušinam, gal, iki galo. Deploying flashbang. Tu kurva, nupisa mano nahui fragą gaidį. Aaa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 
un frag, ar gândi. Ar gândi ca aștept un zicou. Pis nahui, mă-n tapu, curva. Îți trag dușine, scurva, gause, bibliuda. It's B. Yeah. One is low HP. Tu paski kaip jie pasidaro? Nu pasakyk kaip jie žino, nu pasakyk kaip. Ką? One way smoke iš tikrųjų ten užmestas. Minus 95 tam įpisau. Eik tu na. Einu aš midą. Pažiūrėsiu. Bet reikia raundo. Eik tu na, biškį dar reikia kelių. Smoke. Throwing flashbang.
pleš na mida, če. Baj, jaj. A te na mida. Sei, a caixa vou. Cadê a candona, Jack? Tá show, bo, nem o que posso que te baiana. It might be B. Não? Kai is daro, tu mam, tu tu matei que é pisloche. Kai se esdarinha, вообще. Na stengiuosi apginti, kurva. Bet aš visų vienas iššaudyt, tai ne negaliu. There should be somewhere my op behind you. Can you take it? Oh, someone took it. Oh, here it is. Thank you. Блят, aš įpisau 109, 137, 118, 2. Tai du žmonės reikėjo nušaut, vienas buvo low, o kitas kurva, nu, kitas. Ja, kitas duchas, na. Mid, blėt, kaip užpisa, kai ten tik galvutį matosi, žinai. A, buvo pa... There's open, there's my open mid. Flash, flash, flash mid, dude. Here you, here you go. Nu tu pažiūrėk, nu tu kurva užspaudė. Ok. Rimt reikia, nachrad. Kai nušoviau 3 ir vienam padarėjau 8 damage'o, kažkaip sugebėjau laimėti, kurva. Bet rimtai. Good. Bai ten visi, ne? Blet, pakolink, kurva. Tai jo, tai aš sakiau, bai, nu, tai nieko, matai iškart... Tu nieko nesakėjai, aš nenoriu... 10 gigu. Sekundžių nušovė, nachu, savo. Nieko nesimato, kurva. Tas dyglas tai čilptų bybį, kurva. Bet tai turi visi primą jie, kurva. Bet čia prasileidom tai kaip reikalas. Ir ką? Vėl atgali į 5 levelį, ką tu? Normaliai, ne? Oh, lošim. Bet neprasileidom. Aš jau matau, va, jeigu per terus prasileidom, na... Gavę midę, normaliai. Dviese, banana. Čiu, banana. Don't pick! Kurva, don't pick, aš tam sakau, kurva. Šiukšlė. Nice. Kurva, du
apie seksą pajūry. O aš svajoju apie tavo karštą kūną. Mergyte su manim šį vakarą gali pajausti negalį malonumą. Aš tavo grožių laiką pastačiau ir šimtą komentarų prirašiau. Blet, užpisa įpisi vienam 80 ir jis kurva tave nuvantapina, kurva. Ai ne, kitas nuvantapina. Karočia, įsiduok, vienas buvo įpisau headshotą. Ir karočia, kitas išrindu pisu vantapą. Du kurva, išitėme į pusių naktį gaidėjai. Midė, ar girdė, jaučiu. We don't have bomb. Tu pažiūrėk, aš raudu. Close mid. Na, antrą raundą. Perkat, kurva, kalašas. Grautu. Aš buvau su bomba? Kodėl man davyt bomba, neduokit? Ja, buvai su bomba. Galvo, kad aš tau duočiau, kurva. Koks tu naivus? Sako, duok montas. Normalus, ne? Second mid, žinok, yra. Taip buvo užpušinu midą? Jo, seka midą girdėjau. Neaišku, tai kur gaidys. Laukia kažkur, pydaras jaučiu. Tai jų dalimai B palieka, na, horu. Lap. Aš atlinko apie jau. Nice. Nieko čia nėra. Nice. Suėmkė, kurva. Ne mano mapas, kau ne mano mapas, kurva šitas šlikštynė. Pasi mano, a kai pamatysi, koks akujenas. Aėj! Šitas akujenas. Tragedija, na. Ebaldas D. Tragedija? Nes kurva, kiek kainuoja dar? Aikai, kiek? 70 eurų šitas kainuoja. Nu, nachva. Dabar su man pačiam, man kaip suvalg, palvas nepatinka, net iš tikrųjų palvas nepatinka. Man kaip tik patinka gražu, na. Fuck, speedway. Tai nepatinka, gali išmest, kurva. Aš paėmiau tą praktiką. Ar žiūri vaidutą nelabai? Padėk man vieną. One save, don't fall. One close. Go library, okay? Iš kur jisai žinojo? Aš jų net nemačiau, kurva. Įdomiai, eik tu nachu, čia žiauriai įdomiai. Matei kaip supisau mane? No. Ir į galvą, visi į galvą. I muted yellow because when he's fucking talking I can't hear nothing. Yeah, I muted like in at the start of the match. And Johan the same. Susikiš tą C4 į šikną, gerai?
hakem getirdi ko. Kere bu hesabı pat şukşli. Вот тебе мета уже, сука, шудос. Апс клир. They smoked boiler. Шорт. Фак. Не потайку, жнук, аж... Аж вальгит лабой норю. Too long. Dviese longer, kurva, nu kaip jie gina, aš nesuprantu. Aš svajoju apie seksą pajūrį. Čirpkit man bibi duchai. Блядки балта. Вел балта. А ты, суки, вена пусть шаудуешь китос. Ай, нахуй, курва, чё. Жену. Жену. Аж отзыкал, жену. Нет, ты тас матем, а не спера почему, да? Шлекштинец, курва. Nu ką, teikit pasitūką, laikas pisti headshotukų. Man reikia scoutus skinų, blok. Išsigrandu. Аж продел троллинг, жну, пизда, нахуй. Не турю капа закинь, ты свой хедшота. Пущена я укуру, жну. Ну, блядь, ну я реалу, нахуй. Аж сакал. Šaudu tai pizda. Toks vaizdas, kad su čitais kokiais, kurva. Labas, Jiro. Normaliai, bet ta prasme, kurva. Išlindau, nahu, iškart visai čainiką. Taip. Aš kiekvieną raundą išbėgu visai čainiką. Tu toks sėdi rūkai pokui. Нахуй, курва! Кас че даруся? Ну блядь, их тут нахуй, ну че ремтай не орали, вишки. Аж сакал че. Не самонига че мусу шауди, курва. Шаурей, курва, их тут нахуй. Ману троду, кът им был пати герауся дина, курва. Išgirs per radiją gali, dainuoja ten visi. Mergytė, jeigu nori, ten paliesti tu gali. O aš svajoju apie seksą pajūrį. O aš svajoju apie tavo karštą kūną. Su manim šį vakarą gali
O, Jezu. It's a new season, and that means a brand new Battle Pass. The Season 7 Battle Pass features over 100... Yes, you're great. Aš kviečiu ateik. Tau padarysiu aš masažą. Masažuosiu pilvą. Pavasarų lietus. Lietus. Mano tai ką gandyti. Kad čia širdys. Jis visada gaivina. Ne. Kaip greitai metai prabėgo, o be tavęs taip ilgų. Į žemę grįžta kalėdos, gal su jomis grįši tu. Aš niekada nepamiršiu švelnumo tavo akių. Visą širdim apkabinsiu. Za kukšiaką. kažkoks. Guinea pig. Dabar gerai? Dabar tinka? 30 eurų vienas neonas. Atidariau du. Dabar geriau? Boom! Gerai čia hebrytė, žinom ką aš jums galiu pasakyti. Jau 12. Žinot ką tai reiškia? Reiškiasi, aš baigiu. Aš baigiu šitą mačą. Baigiu, ta prasme, vėl 5 levelių. Čilto bibi, kurva. Nejuokinga man, kurva. Kadangi, nu, čia, žinai, nedaug šiaip... Galite palaikinti, galite pasubscribinti, aišku, aš nieko tuo tai nematau, bet, ta prasme, apie viską kitą, tai mano Twitch'as yra Arūnas, da, atsiminkit, kodėl, taip, ateina Arūnas, da, ne? Ir pafollowinat. Kodėl aš jį dar hostinu? Ne, ne, neturėčiau hostinti jau anymore. Tiesiog būtų, žinai, malonu, jeigu... Būtų malonu, jeigu mane pafollowintumėt Twitch'e. Hebrytė, kadangi, žinokit, aš dabar judu, aš grįšiu... Vakare, bet, aš streaminsiu Twitch'e. Tai jeigu norėsite mane pamatyti, nu, vienu žodžiu, streaminsiu Twitch'e. O dabar paklausysim vieną gerą dainą ir pysiu aš nakrušę. Streameriai nepopuliarus, taip užkiši nakrušę. Ai, nachui jums tos dainos, davai.